Sveiki. Ši pamokėlė jau yra šiek tiek patyrusiems muzikantams. Joje mokinsimės kaip groti liaudyje paplitusią ir tikrai neblogai visiems žinoma Marceliutes Polkutę. Tad pragrosiu ją pats, o paskui parodysiu kaip groti pavieniais garsais ir taip pat šioje pamokėlėje galėsite susipažinti su šios polkos ritmika ir ypatumais. Šiek tiek sudėtinga polka, bet pažiūrėkite. Pasistengsiu melodiją pagroti vien bosais. Thank you.
Marceliutes Polka. Ačiū.